Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki įsijungę LKLLT portalą arba Delfi televiziją, jūsų dėmesiui apsnigta Pasvalio Pieno žvaigždžių arena ir čia šiandien prasideda trečiasis čempionato ratas po Martino Gebeno iš Utenos Juventus ekipos. Na, Dzūkija yra geriausiai kovojanti dėl atšokusių kamuolių. Trytas su Omokbo ir 7-2. Šulskis Omokbo nesitikėjo tokio atakos tęsinio. Čia geras perdavimas ir 2 taškai iš po krepšio. Babrauskas, Kimirka laisvės ir jos užtenka Stepui Babrauskai. Klausimas, kokių skirtumų. Domarkas, Kimirka pabėgant nuo Karolio Petrukonio. Pirmą kartą pasirodė aikštėje antrojo kėlinio pradžioje Galeckas. Sudėtingus taškus pelna. Svirutavičius stringa varžovų gynyboje. Kapinamas kamuolys jo gėlai ir 2 lengvi taškai iš po krepšio. Petrilevičius labai daug erdvės. Domarkas, labai gražus reidas pro kelis vartus. Šeimininkų gynyba nelabai veikė pirmoje rungtynių pusėje, užtat puikiai dirbo svečių komandoje Petrilevičius ir Penia po krepšiu. Pirmų žingsnių įveikė Stepą Babrauską. Oi, kaip neužtikrintai žaidžia svečiai ir Kučas. Dar vienas prarastas kamuolys. Trytas Kučas. Netaiklus metimas. Nepavyksta perimti kamuolio jo gėlai. Trytas skuba. Žygimantas Kučas. Laiku ir vietai. Paskutinė ataka priklauso šeimininkams. Galeckas. Išsilaiko. Gražiai ore. Taiso savo klaidą Matas Jogėla. Pena. Kokį reidą suorganizavo Dagoberto Penia. Dalisevičius, geras perdavimas po lenta ir 2+1. Trytas. 2 taškai su pražanga. Pats veržiasi, numeta Stepui Babrauskui. Babrauskas, Domarkas pats meta, pataiko, likus 4 sekundėm Dominikas Domarkas. Lekūnas, reikia mesti. Meta Lekūnas labai netaikliai ir mes turime pratesimą. Trytas. Penia. Taškai ir pražanga. Ir vagia kamuolį iš varžovo, pats atakuoja iki galo, nėra taškų. Lekūnas jau reikia mesti. Lekūnas pataiko. Jogėla meta iš toli. 3 taškai. Vienos dramatiškesnių šio sezono rungtynių. Jomantas pataiko 3 taškį. 3 iš eilės Pieno žvaigždžių pergalė čempionate. 110–107. Žygimantas Kučas buvo geriausias savo komandoje šiandien. 25 pelnyti taškai, 7 atkovoti kamuoliai. Tomas Lekūnas pelnė 21 tašką, atkovojo 5 kamuolius. Džėjus Trytas surinko 20 taškų ir 7 rezultatyvius perdavimus. Dzūkų gretose Petrilevičius 30 taškų ir 9 atkovojo. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16–17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.